tik vaikam. Bitinijos šalis. Sveiki, vaikai. Labas rytas, mamos ir tėčiai. Šį rytą vėl su jumis sveikinasi laida Bitinijos šalis ir aš, bitutė, zim, zzz. Oi, kad tuotas batinė? O ką tu čia veiki? O kodėl tu nieko nekalbi? Netrukdyk. Ką tu pasakėjai? Vaikai, girdėjot, ką jis pasakė? Jis pasakė, netrukdyk. Hei, katotas batinė, gal tu žado netekai? Juk vaikai susirinkę studijoje laukia laidos. Katotas batinė! Labas rytas, labas rytas, bitutė, labas rytas, labas rytas, labas rytas, labas rytas, labas rytas, aš labai atsiprašau, užsisvajojau. Apie ką? Na, kad labai norėčiau pažiūrėti kokį nors kino filmą. Juk vaikai, jūs taip pat mėgstate kino filmus žiūrėti. Taip. O sakyk man, kokius filmus tau labiausiai patinka žiūrėti? Garfield. O kokius nors nuotykių patinka? Na, labai. O sakyk, kur tau labiau patinka žiūrėti filmus? Ar namuose, ar kino teatre? Kino teatre. O kodėl? Dėl to, kad ten didesnis ekranas. Aišku. Oi, matau, vienas berniukas šypsosi taip labai gražiai. Man atrodo, jis nori būti artistas. Ar nori būti kino artistu? Nelabai. Nelabai? O kodėl tu nenori būti kino artistu? Sunkus darbas. O, tikrai, nelengvas, nelengvas darbas. O gal kas nors nori keliauti į Holivudą? Aišku. O kodėl tu nori keliauti į Holivudą? Noriu per raudoną kilimą eiti su gražia suknelė. O, aš irgi visai norėčiau eiti raudonų kilimų su gražia suknelė. Matai, kad tu tas batinė? Net tu vienas svajoji apie kino filmus. Vaikai taip pat ir labai mėgsta žiūrėti kino filmus. Taip, pastebėjau. Bet tu, Tezim, o tai gal mes ir keliaukime į kino filmų šalį? Keliaukime. Vaikai, keliausime į kino filmų šalį. Taip. Visi kartu. Nagi, visi kartu. Trepsim kojytėm. Taip, ir keliaujame į kino filmų šalį. Ir man atrodo, ten mes pamatysime daugybę įvairiausių filmų. O gal kokį nors vieną labai, labai įdomų, ar ne? Taip. O. Mūsų jau pasitinka kino filmų šalies vyriausiasis prižiūrėtojas. Vaikai, paplokime vyriausiasis prižiūrėtojas. Susipažinkime, aš katotas batinas. O aš bitutė Zim. O štai čia mūsų šaunieji draugai, vaikai. Labas rytas. Labai malonu, labai malonu. Malonu. O aš esu vyriausias kino filmų šalies prižiūrėtojas Gracijonas Keipošius. Vaikai, ar jūs mėgstate filmus? Taip. Labai smagu. Tai gal ir pasikalbėkime. Mielai. Sakykite, o kas yra kinas? Kinas? Kinas, jeigu labai paprastai pasakius, yra judantis paveikslėlis sudėlioti tam tikrą tvarką. Aišku. Taip, vienas sustabdytas paveikslėlis vadinasi kino kadru. Daug paveikslėlių vadinasi scena. O visi paveikslėliai sujungti pagal vieną siužetą vadinasi kino filmu. O ar labai skiriasi tie pirmieji filmai nuo filmų, kuriuos dabar mes žiūrime? Labai, labai, labai. Iš tikrųjų, todėl, kad pirmieji filmai būdavo nebylus, aktoriai juose nekalbėdavo. Filmuose grodavo muzika, gyva muzika, pavyzdžiui, pianinas, o kartais netgi grodavo visas orkestras. Aišku, o sakykite, ar buvo kažkokie tai kino teatrai? Kino teatrai taip. Pirmasis kino teatras buvo atidarytas 1910 metais. Tai yra beveik prieš 100 metų Amerikoje. Aš manau, kad dabartiniai kino teatrai labai skiriasi nuo pirmųjų kino teatrų, ar ne tiesa? Na, žinoma, kaip ir kinas labai skiriasi. Be abejo, vaikai, tai gal pažiūrėkime, kur buvo nukeliavęs Baltasis sekmadieniukas, o jis buvo nukeliavęs į Saulės kino teatrą. Pažiūrime. Oi, kokie plakatai. Taip, taip, oho, kas čia dabar? Oi, ten kažkokį matau labai gražų plakatą. O, kokie pingvinukai linksimi, labai linksimi.
Sveiki, vaikai. Aš, žinote, kur randuosi? Esu prie Saulės kino teatro. Jūs tikriausiai, vaikai, labai mėgstate vaikščioti į kiną ir žiūrėti įvairiausius filmus. Aš tai tikriausiai irgi mėgstu, nors niekada nebuvau. O, sugalvojau, reikia nueiti į kiną. Einu į kiną. Oi. Oi, kur aš čia papuoliau? Oi, kokia salė. Tai bent, kokia didžiulė. Pirmą kartą matau tokio dydžio salę. Reikėti viską apžiūrėti. Įdomu, kiek čia tų kėdžių? Labai jų daug. Reikia gal paskaičiuoti. Suskaičiuosime kėdės. Oi, kaip smagu bėgioti. La. Ko. Oi. Opa. Oi. Oho. Koks didelis. Baltas daiktas. O, čia tikriausiai ekranas, ant kurio yra rodomi kino filmai. Labai didelis, tikriausiai ir filmai turi būti labai dideli. Įdomu, kiek jis metrų? O gal kilometrų? 1, 2, 3, 4. Ne, man nepavyko. Mano žingsniai per maži. Kažin, gal ten kas nors gyvena už šito ekrano? Hei, ar ten yra kas nors? Hei, atsiliepkit. Oi, ko čia darosi? Kodėl čia tamsu? Atvykite į didžiausią nuotykį šiais metais ir nusipirkite linksmintį su visa šeima. Lietuviškai dubleta komedija visai šeimai. Jeigu susimenyti su koraliu ir paruošė karštą vonę. Ant bangos. Hei, sveiki, visos geriausios lentos gaminamas iš ko. Iš kur jūs čia atsiradot? O kur? Kur viskas dingo? Hei, pingvinukai, kur jūs dingote? Gal jie pasislėpė po kėdėmis? Ar iš vis? Įdomu. Labai įdomu. Iš kur šitie vaizdai ir garsai? Nieko nesuprantu. Tai atsirado, tai dingo. Reikia eiti paieškoti. Kur pingvinukai, kur visi garsai, visi vaizdai pasislėpė. Surasiu tuos pingvinukus, surasiu. Labą dieną. Labą dieną. Čia pingvinukai nepasislėpė? Ne, nesislėpė. Ne. Oi, aš čia kažką suprantu. Man atrodo, kad čia ir yra rodomas kinas. Iš čia buvo tie garsai ir tie vaizdai. Einu, apžiūrėsiu viską iš arčiau. O kas čia? Čia kino filmas. Aišku. O kažin, kiek čia kilometrų tos juostos? 3,5 kilometro, jei filmas 1,5 valandos trukmės. O, sakau, kad viskas čia kilometrais matuojama. O kasgi čia dabar? Čia filmo sumontavimas. Jis būna atskirom dalim. Mes jį sumontuojam visą paskui. Oi. Čia galima liesti ar negalima? Atsargiai labai. Oi. Čia kažkokios dėžės. Kažkokie lagaminai. O kas čia juose yra? Oi, čia tas baisus garsas ir paslėptas. Čia baisus garsai. Aišku, supratau. Viską aš supratau. Ką dar mes galim apžiūrėti? O, ten matau kažkokį tai. Vairą kažkokį tai. Oi. Kas čia vairuoja ką? Jūs čia vairuojat?
Taip, čia šviesą galima pastiprinti, kad stipriau šviestų, mažiau. Aišku, aišku. Nu kągi, vaikai, matėt, aš jau beveik viską suprantu apie kino filmų rodymą. Dabar pats viską pasidarysiu ir eisiu žiūrėti filmo. Įdomu, ar baltajam sekmadieniukui pavyko savo pasirodyti filmą. Bet apie tai vėliau, o dabar vėl grįžtame prie mūsų svečio. Sakykite, gerbiamasis. Mes visi žinome, kad labai daug kino filmų yra sukuriama Jungtinėse Amerikos valstijose. Tai yra Holivude. Gal truputėlį galite papasakoti apie tą įsvajotą į Holivudą? Holivudas, Holivudas. Kadaise Holivudas buvo mažytis, mažytis miestelis. Tačiau į jį 1910 metais atvažiavo režisierius Griffithas su savo komanda filmuoti filmo Senoji Kalifornija. Ir greitai tos gražiosios Holivudo kalvos išpopuliarėjo ir juose buvo pastatytas didžiulis miestas su visa kino pramonė. Ir dabar ten yra Holivudo šlovės alėja. Na, o dabar, vaikai, noriu jums pasiūlyti viktoriną. Mes jums parodysime trumpą siužetą, o paskui aš jums užduosiu klausimą. Na kągi, dėmesio į ekraną. Oh boy, what a day! Taigi pirmasis klausimas. Kas yra šio personažo, kurį žino visas pasaulis, tėvelis arba kūrėjas, kitaip sakant? Na, kas atsakys? Kokia jo pavardė? Na, kas atsakys? Prašau. Valtas Disnėjus. Teisingai, šaunuoliai. Na kągi, žiūrime sekantį siužetą. Žiūrime. Kaipgi vadinasi šitas filmas? Visi kartu. Visi kartu, visi kartu. Teisingai, vaikai, šaunuoliai, ir turbūt visi matėte šitą filmą. Bet dabar aš noriu užduoti klausimą. O kaip vadinosi liūtukas, kuris gimė? Simba. Teisingai. Pažiūrime? Pažiūrime. Pažiūrime. Dar vienas siužetas ir aš manau, kad jūs tikrai skaitėte ir knygas, ir žiūrėjote kino filmą. The Ministry of Magic wishes to make an announcement. Dolores Umbridge, as High Inquisitor, will address the falling standards at Hogwarts School. Things at Hogwarts are far worse than I feared. Šitą filmą jūs tikrai, tikrai žinote, taip, vaikai? O kaipgi vadinasi Hario Poterio mokykla? Hogvartsas. Teisingai, Hogvartsas. Hogvartsas. Šaunuoliai. Ir sekantis siužetas. Ah!
Sorry. Dėmesio klausimas. Vaikai, kas nunešė voveriuko riešutėlį, oi, giliuką? Na, kas? Kas? Prisiminkit, prisiminkit. Žuvėdra. Ne. Kas, kas? Na, kur rankytės buvo pakeltas? Ne. Grifas. Taip, teisingai, grifas. Paplokim už teisingą atsakymą. Na, kągi, vaikai. Aš matau, kad jūs tikrai labai daug žinote apie kino filmus. Ir man tikrai labai smagu, kad jūs taip domitės ir vaikštote į kino teatrus. O aš turiu atsveikinti su jumis ir grįžti žiūrėti naujų filmų. Tai iki pasimatymo, vaikai. Na, kągi, ačiū jums labai už šaunų pokalbį. Buvo labai malonu sužinoti daug apie kino filmus. Iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Paplokim, vaikai, vyriausiai. Oi, vaikai, mes visai pamiršome baltąjį sekmadieniuką. Tikrai, tai galvai pažiūrime, kaip jam sekasi Saulės kino teatre. Reikia pažiūrime, pažiūrėti. Pažiūrime, pažiūrime. Oi, oho, kaip jis plaukia, kaip jis plaukia. Oi, kokia banga ateina, oi, banga kokia. Koks linksmas penkvienukas. Oi, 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 oi. Atvykite į didžiausią nuotykį šiais metais ir nusiteikite linksmintis su visa šeima. Patrakė. Lietuviškai dubliuota komedija visai šeimai. Jie elgėsi su manim kaip su karalium ir paruošė karštą vonę. Ant bangos. Visos geriausios lentos gaminamas iš ko? Koks filmas, kad jūs žinotumėt, koks filmas. Praėjusią žiemą talentingieji pingvinai šoko ir dainavo, o šį rudenį įsitaisė ant banglinčių ir skrėja per bangas. 17-metis pingvinas, Kodis Maverikas, nori tapti profesionaliu banglintininku. Kodis dievino meistro didį Z ir nori būti dar geresnis. Ir Kodis iškeliauja į pengų salą ir bangų su kurie ruošiasi susigrumti su konkurentais, linksmai paidukusių viščiukų Džo ir karališkų pingvinų Tanku. O kas bus toliau, pamatysite patys. Sveiki atvykę į pingvinų banglinčių sporto pasaulio čempionatą. Ir čia dar ne viskas. Filmą ant bangos ir visus pingvinukus garsina patys geriausi Lietuvos aktoriai. Premjera Lietuvoje. Animacinė komedija visai šeimai. Spalio 19 dieną. Saulės kino teatre. Šiauliai. Vaikai, mamos, tėčiai, seneliai ir senelės, skubėkit, nepražiopsokit. Jūs turite, jūs privalote pamatyti šį filmą. Ant bangos! Yeah. Čia buvo laida Bitinio šalis ir aš baltasis sekmadieniukas. Visi ant bangos! Taip, nenustepčiau, jei baltasis sekmadieniukas vieną dieną atsirastų Holivude. Aš irgi nenustepčiau, kad tuotas batinė, o mes eisime į filmą ant bangos. Būtinai. Ir jūs, vaikai, čiupkite mamytes ir tevelius už rankų reikite į kino teatrą. Kaip ir... Palauk, kad tuotas batinė. Šį rytą mes tikrai neisime nei į kino teatrą, nei į Holivudą. Mes šį rytą keliausime, kaip visada, kur... Teisingai, į mažųjų talentų šalį. Na kągi, ir visi į kelią. Keliaujame. Atsiliekame, berniukai, paskubam. Nesveikas įspėti, pakviečiau į mažųjų talentų šalį. Ir kurgi mūsų talentai, apsidairome. Kad tos batinę aš jau matau. Aš irgi matau. Ir kokia tu vardu? Monika. O tavo draugės? Rasa. Kristina. Aišku, o kiek tau metų? 13. Aha, o jau senai dainuoji? Nu, šiaip senokai. Aha, o kokią dainą šiandien tu mums padainuosi? Padainuosiu dainą, mama, aš būsiu gera. Tai kągi, mergaitės pasiruošę? Taip. Tai klausome.
šaunolė, labai labai graži tavo daina ir tavo draugės labai gražiai dainuoja. Ir tau dovana nuo bitinijos šalies. Ačiū labai. Ir dar dovana, tai yra kramtoma guma, iš saldžiųjų majų šalies. Dėkojame. O čia, kad tu tas batinę pavaišink mergaitės saldainiais. Na, mergaitės, prašom, prašom, pasivaišinkit, nesigėdykit, nesigėdykit. Daugiau, daugiau, daugiau. Prašom, prašom. Nedori. Dar kartelį paplojam. Gal pradėkime nuo įprastinių klausimų. Kuo tu vardu? Gintarė. Mhm, kiek tau metų? 14. Ir mum parodysi ką? Šokį. Šokį. Pati sukūrei? Taip. O kaip jis vadinasi? Vien tik tu. Na, gražus pavadinimas, tikriausiai ir gražus šokis, taip? Only you. Looking from a window above, it's like a story of love. Can you hear me? Came back only yesterday, moving further away. Won't you near me? All I needed was to love you. Šaunuolė. Na, gal tada ir dovanų tau šis gražus puodelis su saldainis ir taip pat... Ir saldžiųjų majų šalies kramtoma guma. Šok ir toliau taip gražiai. Dėmesio, dėmesio. Noriu pranešti labai svarbią informaciją. Mamos, tėčiai ir mokytojai. Jūsų vaikai visi gali dalyvauti mažųjų talentų pasirodymuose. Te reikia tik... Registruotis telefonu. 863-141-941. Teisingai, laukiame jūsų. O dabar sakome, iki kito sekmadienio, tuo pačiu laiku, čia Bitinijos šalis.